pradėjom dirbti vasario pirmą dieną, buvom sudarę 6 savaičių mikrociklą. Sužaidėm per tą laiką 6 kontrolinės varžybas. Komanda pasipildė 5 naujais žaidėjais. Manau, per tą pasiruošimo etapą trenerių Aurimu keltus uždavinius vykdėm 80-90%, ką buvom suplanavę. Visi mėgsta sakyti, pritrūko laiko, ne laiko pritrūko, gal pavedė kai kurių žaidėjų traumos. Tokiu sudėtingu, kokį norėjom sužaisti pagrindinę stipriausią su visais lyderiais. Kaip mes matėm, tokių varžybų nei vienų nepavyko sužaisti. Komandai netekus praeitų metų lyderio Staponkos, truputį buvo tokia kaip ir problema surasti naują lyderį, plus Karolis iškrito, žaidė tik tai 2 varžybas. Bet nieko, praėjom pasirengimo etapą, baigėm įsigyti visas traumas ir manau, kad penktadienį kartuosim optimalios sudėties. Kur didžiausia dėmesį skiria būtent pasirengimo etape? Pasirengimo etape pirmas 4 savaitės skiriam vien fiziniai pasirengimai. Ištvermė, greitis, jėga, kuo daugiau atlikti veiksmų aikštėje, atsidengti, laisvo plotą. O paskutinės 2 savaitės daugmaž perėjom prie technikos, taktikos tobulinimo ir per varžybas tas visas dar nepasimatė, ko prašoma žaidėjų, bet jau daugmaž pradedam suprasti vienas kitą. Ar esat pilnai patenkintas komandos komplektacija? Taip. Didelį ačiū reikia pasakyti klubo vadovybei, kuri puikiai atliko savo darbą, ką planavom pasistiprinti visus žaidėjus, padėjo įlieti mums į komandą. Matau, pats svarbiausias klausimas, kokius tikslus keliat mums iš žaidimo? Tikslus kokius keliam? Žiūrovai, aišku, visą laiką nori pergalių, gerą žaidimą. Bet viso to nebūna, jei mes neturėsim tikros komandos su puikia atmosfera, kad jie jaustus kaip šeimoje, kad apie nereikėtų galvoti, kad žaidėjas mane parankų žaisti, tas parankus. Komanda atėjęs pirmą dieną į rūbinį treniruoti, pasakiau, kad pagrindinis tikslas yra, kad mes taptumėm komandą. Jeigu nebūsim komanda, tai rezultatus, kažkokias pergalės, tai tik svajo. Tai manau, kad tas nesvaržybas jau įrodė, kad mes netoli to savo įsivaršto tikslo. Ir jeigu visą tai pavyks gyventi, tapti komandą tikrai kaip kumštis, tai daug nežadėkim, geriau nei praeitis metais. Tai penktą vietą minimum ir maksimum aukščiau. O kaip manot, kas dar jūsų stipresnės, kaip sakant, vietas? Pasirengimo etape parodė, kad stiprybė mūsų gali būti gynyba. Ir iš 6 sužaistų varžybų gynybą buvom patenkinti 4, kur įvykdėm visas keliamas užduotis. Tai manau, kad šiais metais kažkiek būsim pakeitę veidą ir iš atakuojančios komandos būsim daugiau žiūrėsim savo vartų saugumą negu polimą. Minėjot atsinaujimą komandą, ar ne? Kaip sekasi komandos nariam tapti tą šeimą ir vienas kitą suprasti,
Як galbūt treniruočių metu, tiek varžybų. Ar pavyksta jau petys petin, kaip sakant? Gal Karolis čia daugiau, kaip sekas būti komandas? Ne, iš tikrųjų, kad daug tokių žaidėjų, kurių nepažįstam, neatvyko, kaip sakom, ten užsieniečių ar dar kažkas. Visi žaidėjai vietiniai, kurie pažįstami, tiesiog gal kai kurios žaidėjus mažiau pažinojom, kai kurios labiau, tai jiems nebuvo, manau, labai sunku įsilieti mūsų kolektyvą. Ir mes vis kiekvieną žaidėją priimam kaip šeimos narį ir mes, va, kaip treneris, bandome pasakyti, kad šiais metais mūsų bus toks didelis va, iššūkis, kad padarytume bendrą stiprią komandą, kad būtume kaip šeima. Dabar klausimas treneriui, koks yra jausmas debiutuojant Bangos trenerio poziciją? Kas labiausiai neramina per sezono pradžią? Neramina labiausiai gal, kad nežinau, kad nėra tokio jaudulio, kaip pas žmogų atrodytų. Čia yra aukštesnė lyga ir daugiau žiūrovų ateis ir didesnis palaikymas kažkaip. Labai ramiai jaučiuosi prieš startą, gal dėl to, kad pačiam yra tekę rungtyniauti aukštesnio lygio futbolą žaist, bet to gal labiausiai bijau, kad nėra tokio jaudulio. Dar nežinom, ar neatėjo dar jam. Gal ten bus kitai. Minėjot, kad buvo sunkus iššūkis surasti naują komandos lyderę. Ar to pavyko jau kažką rasti, gal įvardintume pažaidėjus? Daugmaž pavyko, žaidėjai nenorėčiau įvardinti, kiekvienose varžybose turi būti naujas lyderis, nebūna žaidėjo, kad jis išeina visas varžybas, na, 28 ar 30 man žaidžia idealiai be klaidų, manau, Karolis greit grįš įsilies į komandą. Bus to lyderio. Man atrodo, kiekvienas mums bus pati komanda kaip lyderė. Tiesiog mes žaisim va, kaip bendrą futbolą, stengsimės, kad nebūtų nei vieno žaidėjo išskirtinio. Aišku, kiekvienas varžybos atsiskleidžia kiekvienas skirtingas žaidėjas, bet laimi komandą, nei vieno žaidėjo. Tai dar Karolį papildysiu ir pasakysiu, kad komandai nereikia žvaigždžių, komanda turi būti žvaigždė, o lyderis atsiras savaitė. Kaip vertina trenerio darbą, kokių pokyčių įnešė? Nu, iš tikrųjų, kaip atvyksta kiekvienas iki naujas treneris įneša savo kažkokį, va. Tai treneris Tomas ir treneris Aurimas, tai jie jauni treneriai, kurie turi savo kažkokį braižą, matomą toj komandai. O visas darbas, nu, kompetencijų sezoną ir o taip man atrodo, kad visa komanda patenkinta tiek jų darbą, o manau, kad treneris bus patenkęs mūsų darbą. Rezultatų parodė. Aš kartu sutiko, kad treniruoti Bangartį buvo sunkus sprendimas. Ar sunkus, tai nepasakyčiau, aš kartu gal nesutikau su direktoriu. Abiems, kur reikalai pasvarstysiu, šeimą pasitarė. Direktoris Vietamulas, kiek aš turiu padaryti? Savaitę? Ne, darybos. Neatsimenu, man gana greit. Tai greit. Gal norėjau pažiūrėti klausimą, kaip reikėjo atsakyti futbolą ir tapti trenerį, man tai jau. Galima ir tokį. Tai aš pilnai dar neatsakiau futbolo. Užsiregistravom iš BNGB komandą, stengsimės padėti jaunimui įsilieti į komandą, ten dar mokiniausiu, o čia aukštesniam lygiai, manau, kad jau užteks, tai žaidžiu jaunesnė, aš manau, kad jau būsiu naudingesnis iš šono aikštį. Iš šono stebint, turbūt ir lengviau pastebėti tas galbūt silpnas vietas, kurias reiktų tobulinti arba pasitres, ar ne? Na, iš šono varžybose, kai atrodo viskas
kaip ir blogai, tas blogai, čia nepadarėm, čia nedabėgom, ten neapsidengėm, pasas ne ten, bet su vyrais paskui peržiūrėm, darom video peržiūras, visas 5 varžybas žiūrėjom, po 6 žiūrėsim, analizuosim. Tenai labiau atsiveria tokių spragų, kur atrodo aikštai plika akim nematomas, o peržiūrės vaizdo įrašą, pasimato visus mūsų klaidos. Ir ką labiausiai norit patobulinti? Tai gal galėtumėt įvardinti tą pirmąjį virksnį komandos žaidimą, kai kaip treneris jau žiūrite jūsų akimis ir siekiamybę, kokią komandą jūsų indėlių taptų. Kad šeima tai jau tikrai suprato. Žaidimo aspektų, ką labiausiai norėčiau patobulinti, tai kontratakas, greitai išėjimą iš gynybos į puolimą, dar to vyksta, nelabai gerai suprantam, o šiaip, turbūt lygiai ribų nėra, tai visus komandos veiksmus, aišku, reikėtų tobulinti, kad būtų idealus žaidimas, bet šiai dienai, manau, ką demonstruojam, tai vadinasi, esam pilnai pasiruošę pirmos lygos startą. Ir kaip vertinat pirmąjį varžovą? Žinokit, neteko nei gyvai, nei video matyti apie pirmąjį varžovą. Žinom, kad tai yra Lietuvos lygos vicečempionų komandos B komanda, tai manau, tai tikrai turi pajėgaus jaunimo. Mes gerą iššūkį, bet nebijoju, kad jie čia neatvažiuos dalinti lengvai taškų. Kad jau apie jaunimą ir klausimas to Facebook'e yra apie jaunojo vartininko galimybės pasirodyti pirmose varžybose, gal apskritai apie jaunimą. Turi šansą jaunimas pasirodyti ir pastiprinti bangą šiame sezone? Taip, šiais metais, kai su treneriu Aurimu ėjom, kalbėjom su direktoriu, kad vienas iš mūsų prioritetų turėtų būti, kad žaidėjai neatvykę žaisti iš svetur, o vietiniai turim tikrai dangaus jaunimo, kurio reikia dirbti. Aurimas Lūšnys apsiemė, jis dabar yra 19 metų komandos ir treneris ir manau, kad puikiai tvarkosi su to užduotim ir šiais metais tikrai galiu pažadėti, kad ne vienas jaunas žaidėjas ir tiek sveikia. Ir ta visa per pasirengimo varžybas, kiek sužaidė varžybą, tikrai paliko gerą įspūdį. Šiandien jau žino tos 11, kurie penktadienį išbėgs į aikštę? Dar ne. Rytoj sėsim su treneriu ir sėsim galutinius taškus. Palinkėtumėt bangos žiūrovom šiame sezone? Palinkėčiau tokio gausaus būrio kaip bangos 50-metį. Kad netiltų į stadioną, ne tik į kultūros namų salę. Norėčiau ir komandą norėtų aktyvesnio palaikymo, kai nesiseko komandai ir daug gražių pergalių kartu. Dėkui.